Taigi stovim prie Lemonos ir norim nusipirkti šitą mikrokontrolerį vadinamą, kaip ir atrodo, kad galėtumėm 5 voltų žodžių valdyti iš minuso žodžių, nesvarbu. Smėjom noriu, kas matau, kai reikia amperų, bet mano testerio pasirodo greičiausiai amperų, ten saugiklis viduje esantis nusprogęs, nes kažkas buvo užtrumpinę, turbūt aš, ir reikia tą saugiklį pakeisti, kad jį pakeisti, tai reikia atsukti čia varžtus, neturiu atsuktuvėlių, varysim pirkti atsuktuvėlį į Lemoną, tada atsuksim, pažiūrėsim, kokio reikia saugiklių, varysim į Lemoną nusipirkti saugiklį, tada varysim, pratestuosim, kokio reikia amperažų to mikriko, ir tada varysim į Lemoną mikriką nusipirkti. Labai fainai, per 3 kartus kažką pirksim. Pabandysim nusipirkti tokį mikriką, parodysim fotkę Lemonoj, tada pardavėjas supyks, kad nežinau, ko noriu, ir žiūrėsim, ar papuls geras, ar ne. Na ir pasiėmėm tranzistorių, kuris turėtų pagal idėją mums atlikti puikiai funkciją. Šia žodžiu gaunasi, kad su mase valdomas, jisai bent jau kiek išgooglinau, tai čia gaunasi, kad ateis tie 5 voltai, kurie mums valdys tą ritę. Ir tie, žodžiu, atrodo, kad iš šitą dešinį ateis, nu čia dabar neatsimenu, mitinai tiksliai 5 voltai ateina. Per vidurį turės išeiti į šitą, nu, žodžiu, kad duot signalą skriejikui, kad neskriejikui, tai babinai. O šitas kairiausias, tai minusas bus, kuris, ta prasme, kai atsiranda, tada paduoda, o kai dingsta, tada nepaduoda tą 5 voltus per vidurį. Taip sakant, kaip rėlė, irgi rėlė paduodė, ten nepaduodė, o čia tik tai, kad čia su minusu valdomas jisai, tai labai gerai, nes manau, kompas būtent minusą valdo ir nereiks čia jokių ten galvot kažkokių tai nesąmonių. Nagi, išsiaiškinkim, kur čia ką reikės lituot, kaip šitą, kad kontroliuotų normaliai. Taigi, pirmiausia, aišku, mums reikia išsiaiškinti, kuris pinas ką reiškia. Tai čia yra su to rezistorium, ne tai kaip su rėlė ten, tiesiog čia turi pavadinimus specialius. Taigi, šitas pinas yra gate, šitas yra drain, šitas yra source. Tai source, tai reiškia, čia ateina voltažas. O drainas, tai ten, kur jisai išeina arba išeis tada, kaip mes su gate'u aktyvuosim. Šiuo atveju su minusu čia aktyvuojasi. Tai kai čia gauna minusą, tada, dabar aš neatsimenu, ar šitas tada praleidžia srovę, ar tada jis nepraleidžia srovės. Bet esmė tame, kad reikia mum į source'ą jungti 5 voltus pastovius iš kompų. Tada drainas bus, kad kaip mirštį duot. Tai vat. Taip eis, o šitas bus minusas, eis iš kompo, kur valdo būtent kibirkštį, kadangi kompas minusų valdo kibirkštį, gausis, kad jisai minusų valdys ne kibirkštį, o šitą rezistorių, o šitas rezistorius mums valdys kibirkštį su tais 5 voltais. Taigi mums prireiks, aišku, kibirkštį, kur atiduoda A1, yra pirmas kontaktas, tai pirmas kontaktas. Yra kontaktas, kuris yra šitas, taigi mes jį galim iš karto perkirpti, nes iš jo čia turi įvykti stebuklas iš masės pasidaryti 5 voltai. Tai dabar surituosim ir patikrinsim, kas čia veikia, kas neveikia. Taigi švelniai sakant, užsiknisaus iš tų rezistorių, jis man niekaip neveikia taip, kaip reikia, kažkokia nesąmonė pajungi, tai neperdodo jokios srovės ten žodžių lemputę, tiesiog leduką pajungęs buvau. Tada paduodi minusą į tą gate'ą, įsijungia lemputį, žodžiu, paskui jinai vis tiek neįsijungia, nors tu atjungi, žodžiu, pieva kažkaip belekai ten darosi, varikliuką paskui pajungiau, tai lietai sukasi, prilieti greičiau sukasi, ten paskui vėl sudėtyje, nesuprasi, čia kažkaip, žodžiu, nesuprantu aš čia tos elektros, kaip ir visiems jau sakiau 100 kartų, bet mes, žodžiu, turim čia 40 seną kompą, 2 plokščių ir taip pat turim starleto kompą. Tiksliau ne starleto, o tokio pačio variklio, tik tai, nu čia to, kur mes dėžutę panaudojom įdėti mūsų mega skvirtų. Esmė, kad su visais čia nieks nesigauna, išskyrus su vienu kažkas gavosi. Žodžiu, čia visokių mes jų prisitraukėm iš tų kompų senų, čia 30. Ir vieną ištraukėm tokį, kažkokią schemą ten dar ištraukiu iš interneto, kur kažkoks tai ten irgi nelabai gaudantis elektroje padarė ir veikia, tai žodžiu, aš irgi pabandžiau padaryti ir veikia.
čia toks ne visai, man atrodo, yra, kaip pasakyti, ne visai pagal paskirtį pajungimas gaunasi, bet esmė, kad veikia, kai duodi minusą, čia jisai užsitrumpina, man atrodo, ten nežinau, kas ten pasidaro, smėtume, kad nekaista, kas yra svarbiausia jisai. Ir veikia, gaunasi, kad čia, nu, tik tai, kad jis gaunasi atvirkštinio principu, bet tai nėra problema, nes mes per kompą galim padaryti, kad ir minusą atvirkštiniu principu valdytų, tai žodžiu, čia nesvarbu. Tik tai esmė, kad jisai, nu tai kaip sakiau, nekaista, pliusą paduoda čia, kai čia minusą paduoda, tai čia nutraukia pliusą ir turėtų būti, manau, viskas gerai. O šiaip jeigu kas žiūri ir senai jau žino, kaip čia reikėjo padaryti, tai numeskit tą schemą kokią, ar nežinau ką, kaip čia normaliai padaryti. Nebent čia irgi skaitosi normaliai, bet aš nežinau, nenoriu tikėti, kad aš čia normaliai padariau. Jeigu čia šis veiks, +5 čia ateina. Ir turi čia išeiti +5 arba 0, priklausomai ar čia yra minusas ar ne. Pajungėm visą šitą mūsų reikalą čia su tuo tranzistorium, žodžiu, pajungtų greičiausiai neteisingai, bet žodžiu, kol kas atrodo visai neblogai. Dabar gaunasi, kad čia gaunasi 5 voltai, šitam ateina grįžta į kompą, bet kadangi kompas su niekuo nėra sujungęs, tai kaip ir viskas turėtų būti gerai. Nebent čia tuoj parūks kažkas. Šiaip jeigu kas parūksta, tai greičiausiai kompe tranzistorius toj žalioj plokštėje, kadangi ten jie sudėti. Žodžiu, bet kokiu atveju tikėkimės geriausio. Ir jo, toksai vos ne kaip trumpas sujungimas, bet tas tranzistorius kažkaip padaro, kad jisai negaunasi trumpas, bet tiesiog jisai atjungia. Taip, žiūrėjau, ar jisai nekaista, kas irgi labai svarbu. Ypač kai užkursim, nes, nu, aš nesu 100% tikras, bet jeigu šitai pajungi nuo maitinimo šaltinio, ten į rozetę kažkokio įkišto, tarkim mūsų ten kažkoks tai blokelis į rozetę įkišam, nuo 220 jisai padaro 5 voltus. Ir mes tais 5 voltais, va tai va, sužaidžiam kaip čia dabar aš. Tai tada jisai kaista labai stipriai tas tranzistorius. Bet tranzistoriai, kiek žinau, negali būti jungiami bent jau taip paprastai į taip sakant, tą kintamą srovę. O baterija ir akumas mašinos, tai va čia nėra kintama srovė, tai už tai jisai kaip ir dabar žiūrėjau irgi nekaista, viskas tvarkoj. Bet kai mes užkursim mašiną, generatorius generuos srovę ir kaip ir jisai impulsais ją generuoja, tai nu bet čia irgi neturėtų kilti problemų, nes 12 voltų eina į kompą, o kompas ten sumažina iki 5 ir manau, kad tikrai išlygina ir kai išlygina, tada jau kaip ir neturi būti jokių problemų. Bet matysim. Jeigu užsikurs, tai reiks iš karto žiūrėti, ar nekaista tas transformeris žodžiu. Dar dabar galim pasižiūrėti, ką rodo ant šilto variklio, kadangi čia aš ką tik praktiškai sustojęs. Tai kokias rodo temperatūras, kaip matom, aušinimo skysčio 81 rodo, įsiurbimo 35, tai viskas labai realu, ta prasme labai normalu, sakyčiau, nu, taip panašu, kad rodo labai neblogai, labai panašiai. Ir manau, kad to mums puikiai užtenka, to tikslumo, koks čia yra. Toliau, tai, tai ką, dabar reikia mums, manau, daryti testą. Birkšties, tos nereikia. Intervolas. Čia gali būti, kad reiks pakeisti biškį. Coil A. Tai net neįsivaizduoju, kam čia reikia parašyti tuos skaičius, bet jų jei neparašai, tai nereikia. Žodžiu, bandom, žiūrim, ką turim. Ir turim mes tokį vat signaliuką, testuojam taip sakant ryte. Ir dabar mes taip galim kaip ir pažiūrėti, kaip čia tas voltažas vaikščioja, ar jisai taip daro, kaip mes norim, ar ne. Panašu, kad su testeriu pažiūrėjom, kad tas dalykas veikia. Čia aišku, testeris nespėja, tada kai atima tą, tiksliau čia kai paduoda minusą, tai net nespėja testeris parodyti nulio, nes nu tiesiog jis taip greit neveikia. Tai čia su lemputė kokia testinė būtų aiškiau, bet nu esmė, kad matosi, kad šokinėja tas voltažas ir tikrai jį numeta. Tas dalykas kaip ir veikia. Tai dabar, aišku, dar galim kitokį dalyką padaryti. Galim per kompą mes nustatyti, kad atvirkštinio principo būtų uždegimo ryti, uždegimo tas signalas, kad ne minusą padavinėtų, o minusą atiminėtų. Tai mes matysim nulį ir kartais iš nulio pasidarantį voltažą. Tai vėlgi mes taip galėsim dar patvirtinti reikalą visą.
Taip. Čia tvarkuoju. Tada einam į... Atrodo, kad čia. Taip. Going low. Tai yra, taip sakant, nuo ryškaus minuso iki nieko. O prieš tai buvo iš nieko į minusą. Burninam. Degimą išjungiam. Degimą įjungiam. Turim pastovų paduodamą minusą sprendžiant iš tos lemputės mėlynos, nes tos lemputės ten vat jos kiekvieną uždegimo tą reikalą žiūri. Dabar žiūrim, kaip čia šiluma. Nešyla, nekaista, atrodo tada viskas bus gerai. Bent jau kol neužvesta, kaip sakiau. Taigi dabar pažiūrėkim, čia turėtų būti dabar konkrečiai iš 5 jau nulis pasidaręs ir stovėt. Ir kitas dalykas, kai padarysim testuką, turi darytis iš to nulio kartais voltažas matytis, kad atsiranda. Tai čia gerai, dabar einam į šitą, tiksliau čia. Opus test mode. Taip, čia kodukas slaptas baisiausiai. Ir dabar dar biškį palaukiam, pažiūrim, kaip čia su tuo yra reikalu. Ar čia iš tikrųjų yra minusas dabar, nulis tiksliau. Atrodo viskas gerai, tai dabar nusiardysim ten tą skriejiką viską ir pažiūrėsim konkrečiai, ar jisai atiduoda kibirkštį. Tada, kai test maudą mes praleidžiam, čia žodžiu, nuvesim laiduką, kaip ir pirmai žiūrėjom ten tą kibirkštį ir pažiūrėsim, ar veikia. Keliais būdais netgi galėsim pažiūrėti, ar iš viso veikia nuo tokio voltažo, ten tiksliau nuo voltažo gerai, bet ten gal įtampos neužtenka, nes ten labai nedaug įtampos praleidžia. Tas karočia. Praktiškai the moment of truth. Pajungiam viską, žodžiu, pažiūrėsim, ar duoda kibirkštį. Čia taip sakant, kad turėtų iš kur ritė paduoti kibirkštį į kažkur tai, kad nueitų, tai laiduką nuo masės, nuo korpuso atvedim čia taip. Ir dabar čia turėtume matyti kibirkštį, kai paleisim tą testinę programą. Pajungiam fiškę, viską supranti. Turėtų veikti, nebent neužteks tam aktyvatoriui kažkokiam ar kaip jis ten veikia, kad neįsivaizduoju realiai ten žodžiu. Tai nebent jam neužteks įtampos, kurią gali suteikti mūsų Taigi pradžiai padarėm jau dabar going high, kad nuo nieko iki masės ateitų, nes starlito reikia ten, kad, nu, žodžiu, kad 5 voltai atimtų juos, kai reikia kibirkštį duoti. Tai čia gaunasi, kad reikia masę paduoti, kad jinai atimtų tuos 5 voltus. Tai mes tai padarėm, dabar vėl perkraunam kompą. Ir iš karto žiūrim, ar nekaista yra re. Nekaista atrodo. Tai dabar pagal idėją, jeigu mes matysim, vis dar matysim tuos 5 voltus, einančius ten į tą, žodžiu, mūsų visą kibirkšties atidavimo reikalą ten prie uždegimo ritės. Tai tada turėtų jinai kaip ir veikti. Bet aišku, mes test maudą praleisim ir viskas bus tiksliai aišku. Tai dabar pradžiai, manau, su testeriku pažiūrim, ar nueina ten dar tie 5 voltai. Na, iš tų 5 nueina tik tai 3 dabar. Aišku, už tai, kad, kaip sakiau, kažkokia apkrova jisai gauna ir labai jam reikia nedaug, kad tas re mūsų tas žodžiu numestų tą voltažą. Tai svarbiausia, kad jisai nekaista kol kas. Einam praleisti test mode ir žiūrėsim, kas vyksta. Test mode. Output test mode. Čia nežinau, reikia gal gražinti, kaip buvo nustatymas. Nors čia realiai nelabai turbūt yra skirtumų, bet nežinau net. Nu jau lyg tai buvo 2. Nu, žodžiu, pabandom taip. Coil. Dabar žiūrim, kas vyksta ten. Ar mums atiduoda kibirkštį? O, mums atiduoda kibirkštį. Eina savo kaip zeba. Pažiūrėkit, kaip kibirkštį atiduoda. Gerai, reiškia žodžiu puikumėlis. Mes turim kibirkštį. Atrodo visai stabiliai čia viskas. Tai sakyčiau, pabandom dabar kokį greitesnį maudą paleisti. Pažiūrėkit, ar jisai sugeba greitai atiduot. Ne, čia spėjo, jo kompas išsijungė. Arba sudegė viens iš dviejų. Arba čia tiesiog praėjo kažkoks laikas. Intervalas. Ir DW will second. Ai, taigi čia galima pažiūrėti. Darnelis. Ai, tai vat, mums reikia būtent šito, kaip dažnai yra paleidžiamas signalas į birkšties. Nu tai 200 milisekundžių, tai darom kokią
Šimtą pradžioj milisekundžių, manau, ne? Burn. Varo normaliai greitai, žiūrim ar mūsų nekaista iš R raidės daiktas. Ir žiūrim tada, kaip atrodo mūsų kibirkštėlė. Mūsų kibirkštėlė duoda tvarkingai viską, supranti? Net nelabai spiečia, na žodžiu, gerai. Viskas tvarkoj, tada einam dabar ir padarom dar greitesnį reikalą. Nu ir darom kokią, ką žinau. Tris, ne, 30 kažkaip dar biškį per lėta. 10 milisekundžių, net nežinau, ką aš čia darau, bet pabandom. Turėtų čia malt kaip reikalas. Netgi dega, o ne mirksi. Čia taip mūsų akys nelabai net kažką gali. Ne, nieks nevyksta. Spėju, kad čia per greitas maldas. Pabandom dar kartą biškį į kokį realesnį skaičių įmesti. Aš net neįsivaizduoju iš tikrųjų, koks ten būna darbinis tas greitis. Bet aišku, greitis yra neblogas. Gerai, tai darom kokią. Nu, 30. 30 turėtų patempti. Burn. O, matosi mirksėjimas, tai gal ir kibirkštis jau varytis turėtų. O, girdžiu, kad varo kibirkštėlį normaliai, supranti tvarkingai viską. Gerai, žodžiu, turim kibirkštį. Galim, tiksliau, mes jau arti bandymo užkurt. Galėčiau pabandyti užkurt, bet tada noriu kelis padaryti testukus ale. Galbūt šitas nesąmoningas modas su šitu iš R raidės, kur neatsimenu pastoviai kaip vadinasi, pasiteisins. Taip pat galim dabar konfirmint mes vieną dalyką, tiksliau patvirtint arba atmest, kad ritė aktyvuojasi nuo plus 5 voltų ar nuo tada, kai jinai, jisai, nu, kompas atima plus 5 voltus. Tai padaryti mums yra visai nesunku. Reikia, žodžiu, tik tai pažiūrėti, ar kai įjungiam degimą kibirkštis pokštelna, tai reiškia, kad kai gauna 5 voltus, jisai kibirkštį atiduoda, arba kai išjungiam degimą, jisai pokštelna kibirkštį, tai reiškia, kad kai atima 5 voltus, jisai duoda kibirkštį. Nagi, pažiūrėkime, įjungiam degimą. Nemačiau kibirkšties, išjungiam dabar. O, buvo, įjungiam, išjungiam, įjungiam, išjungiam. Tai reiškia, kai išjungiam degimą būna kibirkštis. Tai reiškia, kai atima 5 voltus, tada duoda kibirkštį. O mes padarėm kaip tik būtent taip, kad kompas paduoda minusą. Tai yra atima plus 5, nu, mūsų atveju čia ta konvertacija. Ir būtent taip jisai dabar ir dirba, taip aš nustatęs, nes aš taip ir galvojau, kad jisai turėtų veikti. Tai reiškia, viskas turi būti gerai su tuo klausimu. Dar pasitikrinom čia ant kompų dabar išėjimą purkštukų. Tai jie, aišku, yra suporuoti. Pirmas, trečias ir antras, ketvirtas, bet kompe gaunasi, kad tie abu suporuoti signalai, jie vis tiek yra sujungti į vieną. Dabar kaip tik su testeriu pasitikrinau. Tai žodžiu, būtent ant šito starleto irgi kompo taip pat yra dabar originaliai. Tai žodžiu, viskas čia turi būti normaliai. Aš tai, kad bet kokiu atveju tokiu principu tik tais ir dirbau jau originaliai. Na, o dabar nežinau. Reiktų bandyti gal kažką tai užkurt. Na kągi, pabandysime pakurt. Dabar tik tai vienas dalykas yra, kas gali būt, nu gerai, ne vienas, yra daugiau, bet vienas pagrindinių, tai gali būt kibirkšties atidavimo laikas neteisingas, nes čia niekas nekonfigūruota yra, nekalibruota. Reiktų su tuo stroboskopu, žodžiu, pasižiūrėti, koks laipsnis čia, pakoreguot, kad būtų ties. Ten irgi vėlgi pažiūrėt, kiek turi būt. Nu, mes mėtame, kad mes neturim stroboskopo dabar, tai nėr ką čia ir koreguot. Tiesiog bandyt užvest, jeigu ten bus taip, tai tada taip, jeigu bus ne taip, tai tada ne taip. Ir bandyt koreguot iš akies. Aišku, čia kai mes tikrai neduosim gazų ir tai, žodžiu, nieks čia nesutiks, kad mes taip čia paieškosim to degimo. Kitas dalykas, aišku, kuras vėlgi ten paduodamas irgi 99%, kad neatitiks normaliai. Laisvos jėgos vožtuvas nepajungtas ir nesureguliuota, kaip ten kas turi būtent jo. Taip, kad žodžiu, belekiek yra visokių variantų, dėl ko jisai galėtų neužsivest arba nedirbti. Tai bet, jeigu mes išgirsim kažkokį pop-up, ar tai kažką biškį ten suprantys norės veikti, tai reiškia, kad mes biškį supranti gaudomės ir kažką tai jau padarėm. Taigi, nežinau, bandom turbūt pasukti starterioką ir pažiūrėt, kas bus. Čia buvo visiškai netikėta.
Visiškai netikėti. Jisai dirba kaip niekur nieko. Užsivedė su šitu kompu, kaip niekur nieko. Kibirkštį sutvarkė ir jis dirba. Čia rimtai? Čia geras. Ai, taip, sakiau, reikia pažiūrėti, ar nekaista kaidžiukas. Ne, kaidžiukas nekaista, gerai. Tai... Eik tu gult, galiu pasakyti tik tiek. Paukštį ir dirba. Ejo, tai ką čia dabar užkūrė? Jis čia užkūrė daugiau signalų biški, kaip ir išties kažkodėl. Net ir gazą priima, tai ką jisai pats gal čia kalibruojasi, viską nori pasakyti. Kažkokia tai mistika netgi, sakyčiau. Per gerai. Na gerai, bet dar vienas dalykas tai, kad jisai bando keturis atskiras kibirkštis supranti reguliuoti. Tai kodėl? Nu bent jau pagal lemputės. Ar tai keturis, ar kaip jis ten bando, nelabai suprantu iš tikrųjų. Single coil. Taip. Tai kodėl tu ten duodi daugiau dar? Ar ten tipo nekreip dėmesio? Nes aš kiek žinau, tos lemputys tarė, jau gal nes netarė, iškinsai. Džiugu. Ir netgi per lengva. Aišku, čia yra milijonas dar tolimesnių žingsnių. Bet nežinau, pabandom užvest ant šito pažiūrėti. Ar jisai iš visų užsives, aš net nežinau iš tikrųjų, ar čia ta funkcija tam skirta, kad užvedu žiūrėti kažką. Tai pažiūrėkim. Gerai, stop. Ir pažiūrėkim, ką rodo. Nu, bet čia aišku, kad yra sinchronizacija, nes jeigu nebūtų, tai tada mes biškiai turėtumėm problemų. O čia nėra raudonos linijos, reiškia, mes sinchronizaciją turim. Aišku, kaip sakiau, čia tas durnas reikalas, kur jisai nemato, kur yra top dead center. Jisai tik tai mato kiekvieną taktą. Ir kiekvienam taktai stoda kibirkštį. Ir kiekvienam kažkur tai, tiksliau net nežinau, kaip jis suknistai tą kurą duoda. Nes jisai irgi ten nežino, kada reikia pirmą purkštuką paleisti. Tiksliau jisai net negali pirmą, jisai gali paleisti pirmą trečią ir trečią, pala, pirmą trečią ir antrą ketvirtą jis gali paleisti. Bet jis net nežino, kada juos reikia paleisti, jisai turėtų vienu metu juos paleisti. Tai Starlio to kompas šiaip taip ir daro. Tai vėlgi dar vienas reikalas. Kiek jisai kartų per variklio apsisukimą paduoda kurą? Tai logiškai turbūt turėtų paduoti ne vieną kartą, nes jeigu vieną kartą paduotų, tai tada biški netolygumas. Vienas cilindras gautų anksčiau kurą, kitas vėliau. Na, aišku, jeigu nedaug, tai čia nieko tokio, kadangi taip ir darosi, taip sakant. Bet, o čia aš neatsimau net ką aš čia nustatęs, reikia pažiūrėti. Taip. Vieną kartą aš nustatęs. Kodėl aš vieną kartą nustatęs? Darom du kart. Jeigu, čia kaip matot, jeigu vieną kartą purkštelna, tai jisai purkštelna 10,6 milisekundės. Nu čia pagal purkštukus jisai automatiškai išsivedi tą reikalą. Jeigu du kartus per variklio apsisukimą, jisai 5,3 automatiškai per pusę. Tai va, pabandom taip ir galbūt turėtų gražiau dirbti variklis. Nežinau, iš tikrųjų čia mano pirmos mintys, kaip pirmą kartą įsijungusio programą, tiksliau pirmą kartą užvedusio variklį su šitą programą ir bandančio kažką geriau padaryti, nors šiaip tai jisai gerai dirba, dar sakyčiau, tikrai gerai dirba. Kaip ta prasme, taip iš lempus. Nežinau, čia nerodo, kad reikia perkraut kompą, bet vis tiek mer perkrausim jį. Na ir pabandom užvesti du, supranti, purkštelėjimus per apsisukimą darančių reikalų. Nelabai kažkas patiko. Kažkaip panašu, kad pirmai buvo geriau dar, bet pabandysim padaryti tokią nesąmonę. Žinot, kai būna duoda į gazą iki ribotuvo ir buvo ir antatatatatatin. Palauk, čia jisai tipo tokios apsukas buvo pasiekęs, gal jisai meluoja kažką. Ai, bet va, spidometras beje rodo, reiškia, jisai pajungtas yra tiesiogiai. Yra 3 štukos, čia rodo apie 3 irgi biškį mažiau, nu, tai čia turbūt viskas gerai. Žodžiu, tai va, pabandysim padaryti apsukų
taip sakant, ribotumą su tais reikalais, kai būna rangeris, tai tik tai, kad čia biškį originalus išmetimas, tai jisai, supranti, gali biškį kažkas tai nušaut. Čia biškį kūro gali būti, kad per daug duoda ir visiškai nėra nusistebėjimų dėl to. Aišku, mes galim dar lambda zondą pajungti. Iš kvapų tai tikrai kūro per daug duoda. Pabandysim tą čia pažaisti. Bet čia, kad normaliai sužaist viską, tai jo. Žodžiu, bet kol kas viskas neblogai. Taigi čia ribotuvą biškį pastatėm. Pastatėm tokį nustatymą, kad popopopopopokšt biškį turėtų būti. Bet čia, na va. Jo, čia reikia biškį kalibracijos. Tai žodžiu, bet su tokiais reikalais galima prisižaisti taip, kad sulinksta švaistiklis ar kažkas tokio, tai žodžiu, tikėkime, taip nebus. Ir pažiūrėkime šis, ar veikia dabar jisai. Tai jas 3,5 turėtų būti lygtais. Jo, veikia. Įdomiai taip. Nu, rodo šitas. Ką žinau, bandom biškį spustel taipo. Įdomus ribotuvas, įdomus, bet ir ropopopopo nebuvo. Dar pamodinom truputį mūsų adapterį. Taigi čia dar vienas buvo kontaktas, kuris yra numeris vienas, žodžiu, voštuvas kontrolinis, bet ten tiksliai neparašyta, kuris tai už tai aš pagal iš tos schemos ten lapą, kur turėjau ten neišėjau nuspręsti, tiesiog normaliai. Tai žodžiu, atsivedžiau, kad ten ateina 3 laidai, aš jau buvau vieną tik tai laidą pajungęs, nu tai vienas laidas yra maitinimas, kiti 2 laidai yra masiniai, aktyvaciniai vauštuotų. Tai žodžiu, aš buvau pajungęs tik tai vieną, nes galvojau, kad vieno laido pagal schemą ten rodė, kad konkrečiai vieno. Tai vat, pasirodo, kad yra 2, tai pajungėm dabar 2 laidus. Tiksliau, nuskaitus 3 laidų, tai pajungėm 2 laidus, tuos signalų, maitinimo ten tas jau nuėn ir taip. Ir ką, dabar bandysim pajungti ir žiūrėti, kaip ten dabar kas vyks, nes, nu, kaip atsimenu, tada tai ten tarkšėjo tik tai ir kai pajungi, vis tiek jisai apsukų nereguliuoja. Tik tai ten atsidaro švilpę kažkoks oras ir kaip tik dar daugiau oro paduoda. Dabar turėtų būti gerai. Nebent dar būsiu sumaišęs laidus vienas su kitu, nes vienas laidas yra atidaryt, o štuo kitas yra uždaryt. Tai nežinau kaip atrinkt, tai žodžiu už tai tiesiog bandysim taip, jeigu negerai apkeisim ir tada tikrai turi būti gerai. Pagaliau išsiaiškinau, kaip lambda zondą aktyvuoti, čia tiesiog jį reikėjo aktyvuoti, kad jisai veiktų, tai vat kaip matot, jisai čia dabar kompas koreguojant laisvų apsukų mišinį maždaug, tai čia skaitosi, žodžiu, kaip nustatai, tai tokį jisai ir laiko ten riba tokia. Tai vat, pavyzdžiui, mes dabar vat esam ties šitą vietą, čia kaip matot, duodam gazo, tai gazas, ta prasme, šitaip yra, o čia yra apsukos į šitą pusę. Tai vat, mes dabar sėdim ties čia, laisvų apsukų, ties, nu, tiksliau, tarp 1,4 ir 200 tūkstančių apsisukimų. Tai žodžiu, čia yra kuro lentelė. Galim riebint, galim liesint. Pavyzdžiui, jeigu mes tarkim pariebinam, žiūrim į lambda zondą, per 2 punktus pariebinom, matot, pakrito, dar galim pariebint, pakrito, jeigu paliesinam, iš karto matot, kyla virš 1 volto ir taip toliau. Tai žodžiu, reiškia, kuo daugiau voltų, to yra liesiau, kuo mažiau voltų, to yra riebiau. Tai va, žodžiu, mes galim matyti, koks yra mišinys, o pavyzdžiui, dabar yra labai neblogas. Tai va, ir taip mes galim sudaryti visą mapą kuro mišinio. Aišku, su šitu lambda sensorium, tai jisai labai nedaug matuoja, kaip mat, nu, tiesiog, ta prasme, jis iki 1 voltų matuoja. Galėčiau riebinti ten dar belekiek arba liesinti, jisai vis tiek daugiau negu ten 1-2 kažkas to, ko nedakyla, ir mažiau negu 0, ten 5 kažkas, žodžiu. Ar, nu, vien žodžiu, ai, nors čia gal biškį netaip rodo, iš tikrųjų voltažą, nes šitas nuo 0 iki 1 voltų. Ir jeigu, pavyzdžiui, čia yra autotune funkcija, čia, nu, reikia tik nusipirkti tą programą, nes čia dabar nemokama aš atsisintęs, tai čia kaip su nemokama tiek funkcijų, tai sakyčiau irgi, kiek nori, gali savo pasidaryti, bet jeigu nori autotune, paspaudė autotunas, tai kompas pats analizuoja, žiūri į mišinį,
Ir tiesiog tu važinėjai su mašina ir bevažinėjant su mašina jinai prisitaiko. Ne tai, kad visą tą, prasme, tą mapą kilnuoja aukštyn žemyn, kaip kad originalių mašinų lentos zondas. Jis tik tai pariebina ir paliesina visą, ta prasme, va šita visa lentelė yra visų apsukų, visų gazo paspaudimų, viskas žodžiu, visa. Jeigu šitas didėja skaičius, tai visi didėja procentaliai į viršų, nu, pagal tą lemtą zondą. O jeigu autotune čia paspaudė, tai kiekvieną atskirai šitą langelį tau daro tuninguoja žodžiu. Daro taip, kad būtų mišinys idealus, nu, tiksliau tokį, kokį tu nustatai tą tikslą, taip sakant. Ir va taip jis daro, smė, kad viskas veikia. Dar su laisvos veikos voštu iš tikrųjų yra ten yra ten reikaliukų tokių. Nežinau kaip tiksliai jį ten pajungt, bet yra vienas variantas, kad jį pajungt tik taigi kažkiek apsukų, kad jis reaguotų. O taip kaip dabar čia yra be laisvos veikos voštu, tai per daug oro, taip sakant, gauna. Tai gali tas voštuvas ir uždaryti tą orą, bet kažkaip žodžiu, aš nerandu kaip čia kas turi normaliai būt. Nes čia va per šitus nustatymus, pagal viską, pagal tos visus laidus, jisai turi būti va šitas PWM tipas žodžiu. Tai jisai turi savo reguliuoti viską tvarkingai. Dažniais tiesiog padavinėti, atdarinėti, uždarinėti tą voštuvą, tai kaip, taip kaip jam ten reikia. Bet čia šiandien šito pajungi, tai ten atrodo kaip koksai mokyklos skambutis ten vos, nes skamba tas visas voštuvas. Esmė, kad jisai kažkaip kitaip veikia. Tai ir šiaip nereguliuoja tų apsukų. Norit pasakysiu bairį, aš net nebuvau pajungęs šito mapo. Ir taip dirbo viskas puikiai. Nu, tai čia aišku jį pajungus, tai vėl mišiniai susikraipytų ten viskas. Ir galbūt nereiktų riebinti, nes dabar reikia viską riebinti ten. Vienu žodžiu, esmė, kad svarbu, kad viskas veikia. Jungiam seną kompą, pažiūrim, ar vis dar užsikūrė. Viso normalina. Konvercinis laidukas čia toks kaip ir baigtas. Čia dar galima būtų užlieti kokiu epoksidu, kad tvirtai stovėtų tie kontaktai, nes jie čia tokie biški trapūs. Bet kol kas čia dar taip paliksim, nes vėl nežinau, gal kažkada, jeigu kažką reikės čia jungti normaliai ant to starleto, tai reiks kažką, manau, vis tiek perdaryti bent kokį vieną kitą laiduką. Nes vien dėl tos laisvos jėgos voštuvų čia klausimas dar yra. Taip, ir čia taip viskas ir gyvena, kol pribręs kokie reikalai rimti. Labai daug visko naudingų išmokom šitam visam procese. Buvo tikrai linksma, kartais nelabai linksma, bet finalis žodžiu linksma. Tai tas, manau, svarbiausia ir iš tikrųjų, kas svarbiausia, tai kad nieks nesudegė.